Sveiki, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir jūs žiūrite Laisvės televizijos laidą Antanas nori būti. Šiandien mes esame Kaune, Teka baldų įmonėje ir aš šiandien pabandysiu pabūti baldininku, o tiksliau baldų atmušėjų. Einam įsidarbinti ir pažiūrėsim, kaip man seksis. Labą dieną. Labas. Antanas. Antanai. Čia tas, kur nori pasidarbuoti šiandien. Malonu, aš vardu Guoda ir prašau, užeik, pasikalbėsim. Baldų atmušėjų nori pabūti šiandien. Iš tikrųjų, pirmas klausimas būtų, gal galėtumėt plačiau tada papasakyti apie įmonę, kur aš įsidarbinu šiandien ir ką aš darysiu. Taip, Antanai, panašu, kad atėjai ir nepasidomėjai, kur atėjai tik šiek tiek. Nu, baldininkas. Taip, taip, bet papasakosiu tau plačiau. Iš tiesų, tai mes esam skandinaviško kapitalo minkštuosius baldus gaminanti įmonė. Jeigu konkrečiai, tai esame danų kapitalo įmonė, kuri jau 15 metų Lietuvoje gamina sofas ir kėdes. Turime du didelius fabrikus Lietuvoje, tai vienas įsikūręs čia Kaune, kur šiandien atvykai, ir kitą fabriką turime Alytaus mieste. Ir šiaip nežadame sustoti, tikrai norime plėsti savo komandą, ją stiprinti ir labai tikimės, kad greitų metu darbuotojų skaičius bus dar apvalesnis. Tai šiuo metu intensyviai vykdome atrankas, nes kaip ir minėjau, stipriname savo komandą, tai iš tiesų mes ieškom įvairių sričių specialistų, tačiau labiausiai koncentruojamės į tuos, kurie galėtų ir norėtų dirbti minkštųjų baldų gamybos srityje. Taip pat žmonės, kurie sugeba staliauti, sugeba apmušinėti baldą, supranta, kas yra medis, supranta, kas yra medžio konstrukcijos, supranta, kas yra siuviniai ar ne, kaip jas kirpti, susiūti. Tai konkrečiai kalbame apie tokias pozicijas kaip baldų rėmų surinkėjai, baldų apmušėjai, kurie tą rėmą apmuša, oda arba gobelenų ar ne, kaip pavyzdys, siuvėjai, sukirpėjai ir dar daug kitų specialistų ir darbuotojų, kurie prisideda tiesiogiai prie baldo pagaminimo proceso. Tai nepriklausomai, kokiai pozicijai mūsų darbuotojas yra, jis turi galimybę tikrai pasiekti kažko aukščiau, jeigu jis, aišku, turi noro ir dėl to stengiasi. Ir žinoma, mes suteikėm visas galimybės, kad jis tai galėtų pasiekti. Tai kaip pavyzdys, na, labai geras baldo apmušėjas arba stalius baldų rėmų surinkėjas gali tapti tokių kaip ir gamybos profesionalų arba kaip mes vadiname baldų gamybos specialistų. Tai yra žmonės, kaip aš sakau, ir juokauja tokie universalūs kariai, kurie yra visiškai profesionalai, kurie gamyboje gali imtis beveik bet kurio darbo ir jie yra tokie, kur na, susidorotų su bet kuriuo gamyboje iškilusi iššūkių. Taip pat, tapęs labai gerų baldų gamybos specialistų, žinoma, kad gali siekti ir technologo, gamybos meistro arba kitaip padalinio vadovo vietos. Tai tu, sakykim, tokių sėkmės istorijų mes tikrai turime savo patirtyje. Kaip pavyzdys, mūsų buvęs technologas šiuo metu vadovauja visam Alytaus padaliniui, kuriame dirba beveik 300 žmonių. Tai manau, kad tai yra tikrai didelis pasiekimas ir didelė atsakomybė. Jeigu aš pat užbaigiau mokyklą, nu kaip pavyzdys, ne, atėjau pas jūs į įmonę, noriu dirbti, noriu užsidirbti, bet neturiu patirties. Ar galiu aš pas jūs įsidarbinti ir dirbti? Ar jūs galėsit mane apmokyti? Kaip pavyzdys, baldų apmušėjų komandoje yra žmonių, kurie, kaip mes sakome, atėjo nuo nulio, kuri nežinojo, kaip tą baldą apmušti, tačiau turėjo galbūt norą, motivaciją, suvokimą, kaip galbūt vat, vyksta darbas gamyboje. Viskas yra įmanoma. Ja? Taip, viskas yra įmanoma. Bendraujame ne tik su universitetais, kolegijomis, bet ir su profesinėmis mokyklomis. Tai tikrai tiek Kaune, tiek ir visoje Lietuvoje, aš tikiu, yra nemažai profesinių mokyklų, kurios ruošia būtent stalius, baldininkus, staklininkus ir panašiai. Jeigu kalbame taip konkrečiau apie medienos ir baldų pramonę, taip pat yra kelios aukštosios mokyklos, kurios taip pat ruošia specialistus, kurie pas mus įsidarbina konstruktoriais, tai žmonės, kurie konstruoja baldus ir, sakykime, jų paruošta dokumentacija, sukonstruoti baldai, brėžiniai, toliau keliauja į gamybą, pagal kuriuos žmonės tuos baldus ir pagamino. Jūs gaunat užsakymą, tarkim, vat, nu, tarkim, sofą. Taip. Nuo ko viskas prasideda? Ar yra kažkokie lygiai?
Taip, tai papasakosiu tada, Antanai, kaip gimsta tas boldas, kad tau būtų aiškiau, ar ne, ir įsivaizduoti, kaipgi ta mūsų gamyba vyksta. Tai įsivaizduok, Antanai, kad į parduotuvę ateina klientas, ar ne, ir jis pamato kažkokią tai vat, mūsų modelį, kuris jam tinka ir patinka. Šitos sofos. Išsirenka tą audinį. Arba kažkokią, na, odą, ar ne, kaip pavyzdys, ir užsisakote parduotuvėje tą gaminį. Mes gauname tą užsakymą ir pradedam jį gaminti. Tai viskas prasideda nuo to, kad mums reikia sukirpti audinius, ar ne? Sukirpam audinius, kurie po to yra susinami ir gaunamas vienas gražus ar ne siuvinys. Taip pat reikia sukalti rėmą. Tai žmonės sukala pagal brėžinis ar ne, kažkokį rėmą tam tikram modeliui ir tas rėmas, na, jis juk yra kietas, reikia jį kažkaip taip minkštinti, padaryti komfortišką. Tai tas rėmas keliauja į, sakykime, porolono klijavimo padalinį, kur žmonės jie klijuoja porolonu, kad jis būtų minkštas, komfortiškas ir jau galėtume, sakykime, jį siūsti į tolimesnį gamybos procesą. Yra tam tikras taškas gamyboje, kur susitinka tas pasiūtas siuvinys ir susitinka jau, sakykime, apminkštintas karkasas. Ir žmonės, būtent baldo apmušėjai, kad tu, Antanai, galbūt šiandien ir pabandysi padaryti, apvelka tą karkasą audiniu ir, sakykime, gražiai apmuša, tada kokybė jį patikrina, jeigu viskas gerai, jisai išvažiuoja pas klientą į namus. Ten reikia labai daug jėgos šitą visą padaryti. Tai pozicija, kuri reikalauja fizinio aktyvumo, bet tai tikrai nėra kažkas tokio, ko būtų neįmanoma padaryti, nes, kaip ir minėjau, pas mus dirba įvairiaus amžiaus, įvairių, sakykime, skirtingų lyčių darbuotojai ir puikiai susitvarko su tokiu darbu. Kągi, atvykome į patalpą, kur gaminsim baldą. Tiksliau, yra pagamintas baldas ir man reikės aptraukti. Na, o man padės kolega Tomas, ne? Taip. Taip, Tomas. Dar kartelį. Sveiki. Sveiki. Tai aš iš tikrųjų norėčiau jūsų paklausti, nuo ko man dabar pradėt. Taip, aš matau visą va šitą baldą. Pradėsim greičiausiai nuo porankio. Porankis, kas čia, kur čia yra jis? Čia porankis. Ai, va. Oba. Užsidedu. Aha. Galim pabandyti. O čia šovė ar ne? Šovė, viena iš šovė. O turėjo šaudą? Turėjo, paspaudė šaudą. Ai, čia jau bus sofai, ne? Taip, ir čia porankis. O kaip jūs čia atskyrėt, visas panašiai čia viskas atrodo? Pagal siuvinį, va čia porankio siuvinys. Mes jeigu jį išskleistumėm, užmautumėm ir būtų porankio siuvinys. Supratau. Aha. Taip, kiekvieną tą daiktą jūs taip apvelkat, ne? Apvelkam ir tada pradedam kalt. Kalt. Su šautuvo, ne? Su šautuvo kalt. Pavyko. Pavyko. Reikėtų gal kiek daugiau, aš gal parodysiu pradžiai. Jo, parodykit man pirmą. Čia pasitikrinam, ar siūlė vis dar prie kampo. Dabar priekį. O čia buvo galas, dabar bandom priekį. Galim. Ką čia padariau? Aš įjungiu automatą, galvau, greičiau parodysiu, kaip talas. A, aš išjungsiu, gal tu kali. Viskas? Viskas, kampas viskas. Tai nėra tos rutinos kažkokios, nes, nu, tai tikrųjų būtent dėl to man ir patinka, nes neatsibosta daug gaminių, daug įvairovės ir O kaip, pavyzdžiui, fizinis darbas, vis tiek čia yra pastovi, turi įtempti, kilnuoti ir viską. Yra to fizinio darbo? Kilnuoti, tai jeigu labai sunku, paprašai visada kolegų. O dažniausiai prie vieno gaminio vienas žmogus daro, ar yra, kad Vienas, tik tai, kai kilnuoti reikia, tai jau dviesia tada. Įsideda kabis. Ir viskas, ne? Galim o čia yra kažkoks saugiklis, žinai, kad netyčia nepaspausti ar ne? Ne, saugiklio nėra. Ir jeigu taip netyčia paspausi, tai netyčia ir išausi. O, okei. Taip, ne? Ir tada va čia varau. Taip, geriausiai tai kalti vėl čia išilgai, čia. Ai, čia. Va taip varyta, ne dabar? Nu, kaip? Visai nieko. Visai neblogai. Iš 10 kiek? Iš
10-4. Kiek? Gerai, tai blogai? 7. Duosim 7. Jau geriau, jau geriau. Kas jūsų darbe yra tas toksai linksmiausia? Kas tą drive tokį duoda, žinai? Kodėl? Na, aišku, man tai atlyginimas mano labai patinka. Čia yra didžiausia motivacija. Jisai progresuojantis, progresuojantis atlyginimas, plus kolektyvas labai geras ir mokytojai geri, kaip ir sakė, ateina naujas gaminys, gauni informaciją, kas su kuo, kaip kalasi ir... Kaip bendravimas su kolektyvu, kolegos, nėra jokių nesąmonių, viskas gerai? Ne, nesąmonės, tai mes patys nesąmonės savo susikūrėm. Tiesiog, kad linksmesnė darbo diena būtų. Tau, pavyzdžiui, kažkas nesigauna. Tu gali visada nueiti pas savo kolegą ir paprašyti pagalbos, tau padės visada, ne? Visada. Aš manau... Patingai ir naujokams atėjusiems irgi labai... Aš buvau naujokas kažkada ir visi tikrai pribėga, padeda ir... 3, 2, 1. Gerai. Pareikės 300. Eik tu savo. Ot, prisidirbau dabar daugiau, ilgesnis procesas. Tas padarytas, ane? Taip. Ką, kur dedam? Dedam gal šiandien žemės ir paskui imsim lovą. Čia, ne? Kaip guldysim? Guldysim ant apačios. Ant apačios, ane? Nieko negaliu sakyti, tikrai gerai. Realiai negaliu patikėti, kad pagaminau sofą. O kiek aš ten gaminau? Hebra, pripažinkit. Sofa tai yra padaryta. Keista, keistas jausmas, kai pamatėjai visą procesą, nuo kur prasidėjo, nuo medžiagų pjaustimo, karpimo, medžio, ten kaip jie visi, žinai, kalė, statė ir konstravo. Ir vat, galiausiai šitam kambary yra jau viskas padaryta. Visa ta virtuvė labai įdomi, labai buvo faina pamatyti ir iš tikrųjų labai noriu padėkoti kolegai Tomui, kad padėjot ir parodėt, kaip yra daroma. Labai buvo faina, labai noriu padėkoti, kad žiūrėjot, su jumis buvau aš Antanas, nepamirškit pakomentuoti, ar jūs norėtumėt išbandyti šią profesiją, nepamirškit palaikinti, pasubscribinti ir aš jums sakau iki greito, iki.